Patajko? Ten. Na ciekawe, że jest na to. Pocytik Dark. Kaip čia tai perėjo dabar? Kažkas įkrito į batą, vėl. Man dar kažkas moka. Išmoksim. Aš esu iliuzionistas Rokas, tavo magijos mokytojas. Magiją užsiėmau nuo 2006 metų ir per šį tikrai netrumpą laikotarpį aš turėjau progų pastovėti pačiose didžiausiose pasaulio scenose. Pirmą kartą garsiai pasakyk, koks tavo tas draugės vaikystės vardas? Salomėja. Salomėja. Wow. Gerai, žiūrėkit. Vienas, du. Pala, aš pasimečiau, yra stiklinė dabar ar nėra. Kaip žinot, yra tokių triukų, kurie yra sudėtingi, bet juos ir išmokti yra sudėtinga. Yra tokių triukų, kurie yra labai lengvi, bet jie ir netrodo labai gerai. Tačiau aš iš tų mokymus pabandžiau sutalpinti tokius triukus, kurie būtų lengvai išmokstami, tačiau atrodytų labai labai įspūdingai. Aš skleidžiu kortas. Kortą, kur yra patinė, bet atrodo, kad nėra iš viršaus. Aš čia kuri dabar. O, pasitvarkysiu, va, šitą. Tai mes visi... Bet mes tai treniravom. Tai jis puikus magai. Dėdam ant viršaus, kortas daugiau, stebim. Negali čia turbūt. Tik atsargiai.